Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas ožiaragiams apie jų sausio mėnesį. Ką svarbu žinoti ožiaragiams apie sausį. Na kągi, ožiaragiai, pas jūs mėnesis nusimato transformacinis ir svarbiausi bus asmeniniai reikalai, emocijos, jausmai ateis į pirmą planą. Jau ne pirmą kartą ožiaragiams prognozėse šmėžuoja būtent meilės trikampiai. Tai jeigu esate tokiame, tai vėl visas mėnesis bus sufokusuotas būtent į tą meilės trikampį. Ir tas meilės trikampis nebūtinai turi būti susijęs tik tais su antra moterimi ar antru vyru, bet tas trečias žmogus santykiuose gali būti bet kas. Vyruko mama, vyruko sesė, moters mama, tėtis, sesė, brolis, nesvarbu, taip. Bet santykiuose kažkas yra trečiasis asmuo, kurio neturėtų būti, taip. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmąją savaitę turėtume turėti kažkokią tais kelionę, o jeigu ne kelionę, tai nuspręsite kažkokias tai gyvenimo situacijas palikti.
Lazdų trejetas yra tas pirmasis žingsnis, kurį žengsite į naują rytojų. Taip, būtent mergina laukia to atplaukiančio laivo, kad galėtų į jį įkelti koją ir nuo to momento jos gyvenimas keičiasi. Taip, tai kažkam tai bus tiesiog elementariai kelionė, o kažkam tai bus pirmas žingsnis į kažkokį naują savo gyvenimo etapą. Prie to paties iškrenta monetų septynetas, o monetų septynetas yra tokio jau nuobodulio korta, kai atrodo finansinė situacija gera, bet jau yra neįdomu, nes jūs nematote, kur daugiau galite augti būtent toje sferoje, taip, ir jūs pradedate galvoti, gal kažką kažkur investuoti reikėtų, gal kažkokį tai savo verslą atsidaryti, gal kažkokias tai papildomas studijas pasimti, kažkaip daugiau pajudėti toje savirealizacijos karjeros srityje, taip, kažkaip tais šiek tiek pakeisti kitų kampų savo finansinę situaciją. Tai kortos taip logiškai viena po kitos ir eina, taip, yra tas neįdomumas, dėl to yra mąstoma žengti kažkokį tais naują žingsnį, nes viskas kaip ir gerai, bet jau, nebeįdomu, jums norisi to augimo kažkokio, taip, arba naujas žingsnis kažkokių tais finansinių pokyčių link, taip. Ir dar prie to paties jums iškrenta taurių aštuonetas, dar viena kelionių korta. Ir jeigu ne kelionė, tai vėlgi situacijos palikimo išėjimo korta. Šita korta rodo palikimą, šita korta rodo naują etapą, ėjimą į naują pradžią, taip. Tai tą pačią savaitę pas jūs tiek palikimas, tiek nauja pradžia. Ir taurio aštuonetas, kaip visada sakau, palikimas nėra kažko tais toksiško, o palikimas yra to, kas jau jums yra nebeįdomu, jau jūs negalite toje grupėje žmonių, toje vietoje augti dvasiškai, jums nėra žmonių, į ką jūs galėtumėt lygiuotis, jums neįdomu. Ir jūs einate kažkokiu tais naujų keliu. Tai tas nuobodulys ir pasiryžimas imtis kažko tais naujo pas jūs yra pirmąją savaitę. Tai kažkam tai bus tiesiog elementariai kelionė, taip trumpalaikė, o kažkam tai bus jau stiprus pokytis jūsų gyvenime, taip kažką tais paliksite, ar darbą, ar žmonės, ar šalį keisite, visokiausių tokių situacijų. Kaip sakant, nauji metai ir iškart jūs nuspręsite, kad reikia tikrai pradėti taip naujus metus stipriai trankiai su naujais pokyčiais. Toliau antrąją savaitę jums svarbus bus monetų karalius, nors čia yra nupiešta moteris, taip, bet dažniausiai ši korta atvaizduoja vyrus. Tai kadangi šį kartą šitoje kaladėje iliustracija yra tokia pritaikyta, sakykime, ir moteriškai figūrai, taip, tai greičiausiai nereiktų apsistoti, kad tai bus vyras. Tai gali būti tiek vyras, tiek moteris. Ir šis žmogus turėtų būti žemės ženklo, mergelė, ožiaragis, jautis. Jeigu ne jo zodiako ženklas, tai tokia profesija turi būti to žmogaus, kažkas susijęs su finansais. Galbūt žmogus dirba draudime, galbūt žmogus dirba banke, galbūt yra finansų analitikas, apskaitininkas, buhalteris, o galbūt yra kažkokios tai įmonės direktorius, direktorė, jau toks žmogus, kuris turi tą stiprų finansinį pagrindą po kojomis. Taip, tai gali būti ir tokia situacija. Tai kaip šitas žmogus su kuo bus susijęs, tarp kitko tas pats monetų karalius jum iškrenta ir trečiąją savaitę, reiškia tema toliau tęsis su tuo žmogumi. Jums iškrenta taurių trejetas ir kardų tūzas. Dabar taurių trejetas geruoju atveju tai gali būti kažkokia tai šventė, kad jūs kažką švenčiate, arba maloniai susitinkate pasėdėti su savo kažkokiais tai draugais, kolegomis, pažįstamais, šeimos nariais, kurių seniai nematėte. Ir jums iškrenta kardų tūzas, kažkokia tai žinia
idėja, galbūt žinia, kurią sužinosite apie šitą žmogų būtent to susibūrimo metu. Taipogi kardas deda paskutinį tašką ir nukerta ryšius. Tai galbūt jūs nuspręsite tryse, taip, pavyzdžiui, jūs esate 3 sesės ir jūs nusprendžiate, kad reikia iš savo gyvenimo išbraukti šitą žmogų, taip, visom 3. Galbūt tai bus, kad jūs nuspręsite baigti viską su šituo žmogumi po to komandos grupės susitikimo, kuriame kažką tais svarbaus sužinosite, taip? Arba tiesiog to susitikimo metu kažkokia svarbi žinia pasieks būtent apie šį žmogų. Na, čia įvairiausi scenarijai gali būti, o galbūt šitas žmogus jums pasakys kažką svarbaus apie jūsų tą trijulę ar didesnę grupę žmonių. Kitas variantas tai gali būti vėlgi meilės trikampis, kad šitas žmogus yra įsivėlęs į meilės trikampį ir arba kažkas nutrauks ryšius ir santykius, arba tiesiog ta žinia išaiškės antrąją savaitę. Na ir trečiąją savaitę, kaip ir sakiau, vėlgi ta pati tema tęsiasi ir jau ten iškrenta transformacijos kortos, pykčių kortos. Vėlgi iškrenta mūsų tas monetų karalius, taip. Ir šalia jo iškrenta kardų riteris, o kardų riteris pas mus yra labai aršus, labai kovingas, norintis konfliktuoti, norintis įrodyti savo tiesą, nenorintis situacijos taip lengvai paleisti, norintis pilnai ją išsiaiškinti. Tai kardų riteris gali būti, kad netikėtai ateina pas jūs žinia labai greitai ir jūs neturite laiko pagalvoti, jūs turite iškart reaguoti. Ir ta žinia gali ateiti iš šito vyruko, arba būtent ta žinia, kuri ateis, bus susijusi su šituo vyruku, arba su juo pas jūs bus konfliktas ir tas konfliktas transformuos jūsų santykius, nes iškrenta didysis arkanas mirtis, tai yra transformacijos, atgimimo, pokyčių korta. Tai nėra mirties korta, labai retai šita korta reiškia mirtį, turi aplinkui daug mirties kortų būti, taip. Šiuo atveju tai yra transformacija, tai gali būti, kad transformuosis santykiai su šitu vyruku po jūsų konflikto. Kaip jie transformuosis, čia priklauso nuo jūsų, ar jūs kažką išsiaiškinsite taip ir turėsite naują gražų švarų etapą, ar jūs tiesiog taip susipyksite, kad transformacija bus tokia, kad to žmogaus jūsų gyvenime nebeliks, taip, irgi įvairiausių tokių įvykių gali būti. Taipogi šitas riteris gali rodyti keliones, tai galbūt, pavyzdžiui, jūs turėsite kažkokią tai kelionę su šiuo vyruku ir ta kelionė transformuos, sakykime, jūsų santykius. Tas vyrukas nebūtinai jūsų meilė, tai gali būti apskritai tiek jūsų vadovas darbe, taip, turintis finansinį pagrindą, nuo kurio priklauso jūsų pajamos. Tai gali būti jūsų tėtis, jūsų brolis, kažkokia tai vyriška figūra, taip, greičiausiai bus žemės ženklo. Tai ir kažkas su tuo žmogumi įvyks. Ožiaragis yra žemės ženklas, tai jeigu žiūrite prognozę vyrukai ožiaragiai, tai šita korta gali reprezentuoti jūs, bet tada laukite kažkokios tai netikėtos staigios žinios arba kažkokio tai kovingai į jūs nusiteikusio žmogaus, taip, ir ta žinia ar tas pyktis, tas ginčas, konfliktas transformuos jūsų santykius arba jūsų vertybės arba požiūrį į gyvenimą trečiąją savaitę. Na ir paskutinioji savaitė vėlgi rodo asmeninius santykius ir sužeistą širdį. Vėlgi kaip ir tokia užuomina į meilės trikampius, kardų trejetą, sužeista širdis. Viena stipriausių kortų rodanti būtent meilės trikampius. Ir pasižiūrėkite pas jūs visas 3 savaitės iškrito po vieną trejetų kortą. Čia turėjome lazdų trejetą, čia turime taurių trejetą, čia turime kardų trejetą. Taip, tik čia nei vienos trejetų kortos nėra. Na, tai vis kažkaip grįžta ta tematika 3 žmonių, taip.
Na ir čia mes matome sužeistą širdį. Prie to paties iškrenta taurių dvejetas, dviejų žmonių stiprus ryšys, kažkokia tai sąjunga, taip, galbūt pasimatymas, galbūt kažkoksai tai malonus pokalbis, nebūtinai tai meilės sritis, gali būti ir, pavyzdžiui, artimas ryšys su kolega, taip, bet tas ryšys, tą paskutinėje savaitę greičiausiai bus kažkaip tai sugadintas. Galbūt jūs vienas kitą įžeisite, galbūt jūs vėlgi turėsite konfliktą, kažkas negerai. Greičiausiai tas susitikimas su tuo žmogumi nebus toks, kaip jūs tikėjotės, taip. Ir prie to paties iškrenta taurių šešetas, labai maloni korta, energetiniai mainai tarp poros, taip, apsikeitimas kažkuom, galbūt žmogus norės atsiprašyti, jums kažką tais padovanoti, taip, daugiau laiko savo skirti, galbūt tas trečios savaitės susipykimas, taip, su tuo žmogumi, ta situacija tęsis ir ketvirtąją savaitę ir jūs ant to žmogaus labai pyksite, taip, bet tas žmogus imsis to pirmojo žingsnio ir ateis, pavyzdžiui, su gėlėmis ar kažkokiu tai atsiprašymo žodžiu, taip, bandydamas tą situaciją išspręsti. Iš kitos pusės gali būti, kad jūs sužinote, kad ne tik jūs turite su tuo žmogumi stiprų ryšį, bet tas žmogus skiria dėmesio ir kitam žmogui ir tai, sakykime, jūs sutraumuos, šokiruos ir jūs, sakykime, to nesitikėjote. Tai mėnesis kupinas kažkokių tais konfliktų, įsižeidimų, taip, tiesiog pasistengkite nekonfliktuoti ten, kur nereikia. Jeigu tai yra kažkokie tais buitiniai dalykai, taip, tai tikrai pamastykite, ar jums verta su tuo žmogumi pyktis. Jeigu jau aišku, tai yra rimti dalykai, tai yra kažkas susijęs su meilės trikampiais, su neištikimybėm, su išdavystėm, tai tuomet aišku jau pykitės, taip. Bet svarbiausia, kad kiekvienas iš jūsų pasidarytumėte tam tikras išvadas po tų pykčių, taip. Na ir mėnesio patarimui jums iškrito lazdų tūzas. Lazdų tūzas yra veikli korta, yra aktyvi korta žmogaus, kuris yra labai motyvuotas, užsidegęs kaip degtukas, kaip liepsnelė, taip. Žmogus eina ir daro tai ten, kur yra jo aistra, kur yra jo širdis. Jeigu tik jausite tą potraukį imtis kažkokios tai veiklos, netikėtai, ekspromtų, ar kelionės, ar kažkokie pokyčiai, darykite tuos pokyčius, nes būtent čia yra ugninga korta, taip, užsidegusio žmogaus korta, kuris pagalvojo ir padarė, taip, tai ypatingai mes matome pas jūs tą pirmąją savaitę, jeigu tik pas jūs atsiras noras netikėtai kažkur pakeliauti, ar nuspręsite, kad, ilgai tempiau su tuo žmogumi, gal jau neverta nieko daryti, kurti, tai irgi keiskite, transformuokite viską, ką tik norite, ypatingai pas jūs iškrito ta transformacijos korta. Tai tikrai kažkokia tai situacija su tam tikru žmogumi turėtų sausio mėnesį transformuotis, arba tie pykčiai, tie nesutarimai transformuos jūs kaip asmenybę, taip ir pakels į naują lygį. Tai linkiu ožiaragiai jums didžiausios sėkmės sausio mėnesį, o mes susitiksime kitose jūsų prognozėse. Ate.